Salon Polityczny. Renata Wiedźman, dzień dobry raz jeszcze. Naszym gościem jest dzisiaj Petras Auštrevičius, poseł do Parlamentu Europejskiego z ruchu liberalów Litwy. Labas rytas jums. Dzień dobry. Labas rytas, dzień dobry, raci už pakvietimą. Šiandien baigsis vienas iš svarbiausių NATO viršūnių susitikimas. Kokių atgarsių iš NATO to viršūnių susitikimo matote ir girdite jūs? Ar yra jau patikimų garantijų dėl mūsų saugumo? Matyt, du lūkesčiai tokie pastoviai girdimi ir jaučiami. Tai pirma, kad NATO priims naujo pobūdžio sprendimus. Sprendimus, kurie turi atsiliepti susidariusiai saugumo situacijai aplink NATO valstybės. Tai reiškia? Tai reiškia, kad atsakas nebus popierinis, kad tai nebus vien tik tai kalba, kad bus padaryti sprendimai, kurie pakeis konkrečius sprendimus. Ir NATO gynybinė sąjunga, NATO tai yra vis dėlto gynyba, o ne diskusijų klubas, padarys tai, ko laukia valstybės narės. Ir antras dalykas, visi laukia, žinoma, konkrečių sprendimų įtakojusiančių Ukrainos situaciją. Gerai, kokiu konkrečiai, ko konkrečiai turėtų reikalauti šitame NATO samite Baltijos valstybės ir Lenkija? Kokių konkrečių garantijų? Taip, labai teisingai. Šitos valstybės, keturios valstybės ypatingai yra išskiriamos, nes jų atžvilgių ir yra daugiausia kalbama, tiksliau prognozuojama galimų Rusijos nebūtinai draugiškų veiksmų ir įtampos kelimo, o veiksmai bus, aš nebejoju, kad NATO sustiprins savo buvimą šiame regione. O tai reiškia, kad kolektyvinio saugumo pajėgų atsiradimas Lenkijoje ir Baltijos valstybėse, aš manau, yra jau nesvarstytinas, o laiko klausimas, kada tai atsitiks. Jo, bet Vokietijos kanclerė jau užblokavo sprendimą steigti nuolatinės karinės bazės Baltijos valstybėse ir Lenkijoje. Matot, jos gali būti ne nuolatinės, jos gali būti, tarkime, pasakė, kad mes, reiškia, kūrėme savo buveinę, nežinau, kokios tai pajėgos, tam tikram laikui. Kaip pavyzdžiui, Zokniuose. Kaip jūs pavadintumėt Zokniuose NATO naikintuvų bazavimasi? Galima sakyti, kad tai nenuolatinė bazė, tai yra oro policijos misija. Tai jūsų manimo, tam Vokietija jau nesipriešins, taip? Aš manau, kad be kažkokių tai tokių, kad, žinot, bus iš pradžių išmūryti didžiuliai pastatai ir panašiai, o paskui įsikurs, tai gali būti paprasčiau daroma, bet mums svarbiausia, kad būtų karinės pajėgos. Gerai, bet kanclerė vis tik Vokietijos priešinasi dėl to, kad buvo sutarimas tarp Rusijos ir NATO ir kad bet Rusija jau seniai pažeidė tą susitarimą. O tame reikalas, kad kai kurie vakarų politikai vis dar tebegyvena pagal Rusijos kalendorių. Ir Rusijos politinis kalendorius sudaromas jų interesų dėka ir dėja mes pernelyg mažai rūpinamės savo interesais. Tai vat, aš linkėčiau ir Vokietijai, ir kitom NATO valstybėm rūpintis daugiau savimi ir savo gyventojais. Gerai, šalis narės jau sutarė dėl aukštos parengties greitojo reagavimo pajėgų sukūrimo. Labai geras dalykas. Ar kas įdomus spręs, kada turės būti panaudotos tos greitojo reagavimo pajėgos? Kas spręs? Matot, čia yra geras klausimas, iš tikrųjų aš neturiu vienareikšmio atsakymo, bet... Nes aš girdėjau, kad turėtų spręsti visos šalis narys. Kurios nusiuntė savo pajėgas jo, į tas greito reagavimo pajėgas. Ir tada pasirodys, kad tai visai nėra greito reagavimo, nes neįmanoma greitai spręsti visiems šalims. Matot, Renata, panaši situacija buvo ir Afganistane, kuomet valstybės narės nusiuntė savo pajėgas į Afganistaną, jos turėjo daugybę pribojimų. Pavyzdžiui, jos negali dalyvauti kariniuose veiksmuose, jos negali, pavyzdžiui, nuo bazės nutolti tokį atstumą, jos negali šaudyti tokiais šoviniais ir panašiai. Ir kas atsitiko Afganistane per 10 metų? Va tie visi apribojimai, jie minimalizavosi, jie praktiškai išnyko. Kitaip sakant, va tos ribos pasidarė tokios, kad pajėgos pradėjo veikti kartu. Tai aš manau, gali būti tam tikrų išlygų pradžioje, bet po vieno kito atvejo tiesiog pamatysime, kad gyvenimu jos prieštarauja ir realybė jų negali būti. Kitaip sakant... Kad nebūtų tik per vėlų ir šauštas papieto. Matot, pačių tokių greito reagavimo pajėgų atsiradimas yra žingsnis į priekį. Tai yra kokybinis sprendimas. Nes reikia sukurti ir atitinkamą struktūrą, kad tos greitosios pajėgos galėtų čia atvykti, taip? Be jokios abejonės. Ir tiesą sakant, tokiom pajėgom vadovavimą aš perduočiau aukščiausiai NATO vadovybei. Atvirai tariant, mums reikia pradėti galvoti ne vien tik tai iš tokių iš nacionalinių interesų. Mesgi pasitikim vieni kitais būdami NATO, todėl pasitikėdami savo karinę vadovybę.
ir suteikdami jiems įgaliojimus, sutinku, kad politinė priežiūra turi būti, bet štai NATO, mes turime mūsų ambasadorių tarybą. Ir NATO taryba gali tuos dalykus puikiausiai spręsti. Nisas Linkevičius sako, kad įtampa pasiekė jau lemiamą tašką. Ir kad kito kelio jau dabar nėra, kaip spausti Rusiją. Teisus mūsų ministras. Aš manau, kad bus dar blogiau. Viskas tai yra kaip? O taip, kad, tiesą sakant, situacija blogėjagi nuo pat kovo mėnesio, mes matėm. Karinių veiksmų intensyvumas, Rusijos karinių jėgų įsitraukimas, ginkluotės panaudojamo mastas, puolimo mastas, ta teritorija išsiplėtė. Jūs pažiūrėkite, grasinimai, jau Rusijos politikų, tiesą sakant, niekas nesulaiko, jie tiesiog, aš nežinau, mėgaujasi. Gerai, yra kažkokia jėga, kuri galėtų sulaikyti Rusiją ir jos politikus? Jo, yra matyti keli sprendimai, kurie gali, sakyčiau taip, liniuotę sukirsti Rusijai per pirštus. Tai, žinoma, karinis atsakas, jis turi būti. Ukrainai turi būti suteikta karinė pagalba, nes... Ir tokia militarinė, konkreti? Absoliučiai, absoliučiai. Jinai neturi būti puolamojo pobūdžio ir aš nebejoju, kad Ukraina žino savo sienas ir žino, kur baigėsi Ukraina. O gal Ukraina. Tai Rusija bus tik tai pretekstas iš tikrųjų pradėti? Ne, matote, jis jau vyksta. Klausimas, kada, koks jo. Kada jisai pasibaigs ir tik tai Putinas žino vienintelis savo planą ir jisai su nieko nesidalina. O mes visą bandome nuspėti ir bandome neįžeisti arba nepadaryti blogiau. Bandoma. Nepadaryti blogiau, bet jis tik taip pat žino, kur tai yra raudona riba. Dabar vakarai ruošia naują sankcijų paketą prieš Rusiją. Argi tos sankcijos didina mūsų saugumą? Tai yra mūsų atsakas. Matot, bet ar didina mūsų saugumą tas atsakas? Ne. Tai ką daryt? Mūsų saugumą didina tik tai mūsų, iš esmės, gynybinis potencialas, aš pasakyčiau taip. Ir tas politinis dialogas, kuris turi vykti vienai par kitaip, galbūt kritiniais momentais ir su Rusija, nors tie pokalbiai, mano manimu, duoda labai nedaug. Ten vyksta, aš manyčiau, tikrai Rusijos diktatas, bet kritinis dialogas turi būti palaikomas. Tačiau NATO viršūnių susitikimas yra pačiu laiku. Ir aš manau, po jo Rusijai bus nusiųsta nedviprasmiška žinia. Ir aš tikiuosi, individualiom valstybėm narėms NATO bus leista teikti karinę pagalbą. Jūs sakėt, kad Rusijas veikia kažkokį savo planą. Taip. Jūsų manimu, ką jisai savo plane nematot šito atsako NATO samitą ir taip toliau? Matot, kone 20 metų vakarai savotiškai žaidžia su Rusija. Kada Rusija labai stipri, vakarai tada bando kažką tai daryti, bet negali. Kada Rusija silpna, sako vakarai, o kaip Rusija silpna, mes prieš ją negalim jokių imtis priemonių ir panašiai. Ir uždaras ratas. Ir uždaras ratas. Ir suprantat, ir va dabar va to uždaro rato rezultatas, kad militarizuota ir agresyvi Rusijos politika pasireiškia kaimynų atžvilgių. Ir galų gale mes matome, ką galbūt va tokio neatsakingo požiūrio dėka mes sukūrėme. Aš manau, kad Putino planas yra baigtinis, jisai tikrai žino, ko jis nori. Deja, Rusijos visuomenė beveik pritarė tam planui dėl propagandos ir labai, sakyčiau, efektyvios komunikacinės politikos, o mes savotiškai tik pasyviai stebime. Gerai, tai jūsų dabar prognozės po to samito. Ja, bus kažkoks lūžis santykius, jau kažkaip kitaip pasuks. Žodžiu, kaip toliau visas scenarijus? Mano asmeninė nuomonė yra tokia, kad šis susitikimas yra svarbus tuo, kad gal sumažės silpnumo tarp individualių NATO narių. Gal, žinot, tas pokalbis bendras, kada vat, susirenka į bendrą, įkvėpia šiek tiek. Geras ženklas. Geras ženklas jau tai, kad Prancūzija liktai jau ruošiasi neparduoti tų mistralių. Štai ir tas. Nes... Bet kiek laiko reikėjo, žiūrėkit? Absoliučiai. Kiek įvykių reikėjo? Absoliučiai. Žiūrėkite, sprendimas padarytas prieš NATO viršūnių susitikimą. Holandas žinojo, kad vykdamas tenai jo klaus. Žiūrėdami į akis klaus, tai ką jūs darote. Tai štai va, tie kolektyviniai pasitarimai, jie įpučia dvasios, jie duoda tokio stiprumo. Tai aš tikiu, kad nebus tokio vat, kelio klupščia. Kai buvo planuotas tas susitikimas NATO viršūnių, taip, kuris dabar vyksta, tai ten pagrindinė tema buvo dėl Afganistano, atsiminat. Taip. Ir dar buvo tokio nuogastavimo, kad bus nuobodus tas samitas.
O gyvenimas pateikia savo programą maždaug. Aišku, jau geriau kalbėti šiek tiek nuobodesniam temam, negu tokiom karštom temam, kuomet vyksta karas prieš vieną iš valstybių partnerių. Ir beje, aš tikiuosi, kad Ukraina bus įvardinta kaip NATO partnerė, kaip valstybė, kuri yra svarbi. Tiesą sakant, jinai yra kertinė šiuo metu Europos ir galbūt globaliam saugumui, nes jeigu kris Ukraina, o Putinas būtent to nori, įvairiom prasmėm, tai atsivers didžiulė skylė Europos saugumo Putinas geografija. Sako, kad būtent to jisai bijo, kad NATO priartės per arti, jeigu bus Ukrainoje, Gruzijoje, tai per arti Rusijos sienos ir jiems tai ir kelia grėsmę. Jis viską padarė pats, kad pakeistų ukrainiečius. Beje, Ukrainoje visuomenės nuomonė niekad nebuvo palanki narystei NATO. Po šitų karinių veiksmų aš neabejoju, kad NATO įvaizdis tik sustiprės, ypač jeigu dar NATO imsis ir stipresnių veiksmų padedant Ukrainai. Tai, matot, Putino veiksmai kartais prieštarauja jo logikai ir jo toms baimėms. Ir aš manau, kad apskritai, dėja, bet Rusija pastaruoju metu padarė labai daug neteisingų sprendimų, kurie ateity... Ir vis tik veikia pagal savo planą. Kol kas jie veikia pagal savo planą, mokėdami... Tai čia ir mums neteisingi sprendimai, gal jiems pasirodys, kad tai yra teisingi sprendimai. Žiūrėkit, koks populiarumas yra Putino. Taip. Koks palaikymas yra. Betgi negali būti, kad viena valstybė taip priešiškai nusiteikusi prieš daugelį savo kaimynų visą laiką yra teisi. Matot, nu, tikrai, jie neturi jokios dievo dovanos, atleiskite, jeigu aš taip kalbu, nes kartais susidaro įspūdis, kad jie yra tie išrinktieji, kurie čia bando tvarkyti visų kitų gyvenimus. Dabar jie sako, kad yra nuskriaustėję, kad visas pasaulyje skriaudžia, o jie turi gintis ir tokios skriaudos, kuri šiuo metu daro savo Rusiją pati, niekas matyti negalėjo sugalvoti. Gerai, keičiam temą. Prašau. Apie naują Europos prezidentą Donaldą Tuską norėčiau dabar pakalbėti. Politikos apžvalgininkas Marius Laurinavičius parašė, Lietuvoje per daug džiugauti dėl Lenkijos sėkmės, jos premjerą Donaldą Tuską paskyriusi Europos Sąjungos valdovo tarybos pirmininku, turbūt būtų blogo tono ženklas. Cituoju, jeigu Lietuva laikytųsi kiek kitokių nuostatų dėl politikos šios kaiminės atžvilgių, galima būtų net drąsiai teikti, kad Lenkijos premjero paskyrimas yra ne tik visų regiono, bet ir konkrečiai Lietuvos sėkmė. Tačiau taip atrodo nėra ir bent jau artimiausių laikų metų nebus, citatus pabaiga. Sutinkate su tokia nuomonė? Aš manau, kad Donaldo Tusko paskyrimas yra iš tikrųjų sėkmė. Tai yra labai gerai. Ar ir Lietuvos sėkmė? Absoliučiai taip. Per dvi dienas paskrydo žinia, kad prezidentė Grybauskaitė vienintelė iš valstybės vadovo, kurį susilaikė. Bet jo susilaikymas aš priimu buvo dėl Federikos Magelinio. Taip, bet žinia paskrydo, kad nesilaikė dėl abiejų kandidatų. Paskui buvo paaiškinimas, kad taip, ne, bet ta pirma žinia pasklydo žymiai garsiau, kaip ir būna visada gyvenime. O tai rodo, kad nėra pakankamo pasitikėjimo ir kad va tokios žinios, jos sklinda greičiau negu paaiškinimas kaip jo, toksai. Nes, žinot, nes buvo tikimasi, nes nebuvo, ar tarp Lietuvos ir Lenkijos buvo šio klausimo koordinacija kažkokia, pavyzdžiui. Užsienio spaudoje, kad būtų garantijos, kad ir Lietuva tikrai parems Tusko kandidatūrą, jeigu būtų tokia. Matote, šitam žaidime, aš manau, Lietuva dalyvavo kiek pasyviau ir dėl to, kad mes iš esmės dėl prezidento neturėjome kažkokių tai ypatingų ketinimų, išvalgų ir panašiai. Jūs pažiūrėkite, vieni... Nu jo, Latvijai turėjo savo kandidatą. Būtent, vieni kandidatai buvo lygtai diskutuojami, bet tačiau pasirinktas į visai kitas kandidatas. Mūsų pagrindinis žvilgsnis buvo į atstovę užsienio politikai. Ir... Bet kadangi mes neturėjom savo kandidato, taigi galėjom paremti ir galėjom tik pliusų laimėti santykiuose su Lenkija, ar ne? Bet aš manau, kad paramata buvo tikrai duota ir kad užkuliuosiuose ir pokalbiuose Dalia Grybauskaitė tikrai paspaudė ranką Donaldui Tuskui linkėdama jiems sėkmės. Jo, bet prieš tai nebuvo jokios koordinavimo veiksmų ir taip toliau. Čia yra įprasta politikoje užsienio, taip, tarp strateginių partnerių, tarp abiejų valstybių. Aš jums pasakysiu vieną dalyką. Šiuo atveju Europos prezidento išrinkimas ir kandidatų iškilimas vyko labai įdomiai. Iš esmės, reiškia kaip? Įdomiai. O todėl, kad čia dalyvavo tik tai nedaug valstybių.
Tarptų valstybių vyko susitarimas. Ne visos valstybės, matyti, ir dalyvavo tose preliminariuose susitikimuose. Lenkija padarė labai įdomių keletą žingsnių. Jinai štai beveik paukojosi Korskį, ar ne? Jis buvo iškeltas, jis buvo sumuštas viešumoje, išnyko ir staiga, toks buvo tylos periodas, ir staiga, man teko tą girdėti jau prieš keletą dienų, Donaldas Tuskas. Aš perskaičiau... Žinau, čia nebuvo staiga, šeitai Lenkijos padarašo, kad 7 metus ruošėsi Lenkija. Čia buvo... Tyliai. Nu, aišku, kad tyliai. Tyliai. Ir buvo, tiesą sakant, tas ėjimas su Sikorskiu, liktai jį pastatant priekyje, bet Tuskai iš tikrųjų turint kaip tikrai kandidatą, aš sakyčiau, buvo su manų žaidimas. Čia didelė sėkmė Lenkijos užsienio politikos. Ir aišku, pasimokyti. Taip. Absoliučiai taip. Matote, apskritai, žiūrėkite, antras prezidentas ir iš naujos valstybės narės, nu kaip naujesnės valstybės narės, iš mūsų, sakykime, regiono, žinoma, kad tai yra sėkmė. Apie tai net nėra ko kalbėti. Reikia Europai naujumo, reikia kitų požiūrių. Bet apskritai, aš noriu ką pasakyti, žiūrėkite, šitoj komisijoje yra 4 buvę ministrai pirmininkai. 4. O tai rodo, kad netokia bloga komanda gali būti galų gale, nors mes kritikuojam, tai turime savo įžvalgų ir mums reikia stiprios komandos. Nustokime kalbėti, kad ES institucijos, kokios jos bebūtų, mums vis tiek yra gerai. Ne, mums reikia stiprių, sumanių lyderių, geros politikos ir gero sutarimo tarp valstybių narių ir centrinių institucijų. Tada veiks ES. Tikėkime, kad taip ir bus. Aš linkiu visiems lyderiams ir mums būsimai ir vadovybė ir valstybėms narėms tikrai sėkmės, nes mums jos trūksta dar. Jo, ačiū jums labai iš pokalbį. Geros dienos ir savaitgalio jums linkime. Aš mangas Šimvilo, Petras Auštravičius, pasaulio parlamento Europos skygos, Rūko liberalų Lietuvė.